aš pasistengsiu, kiek man išeis žiūrėti va ten, kaip ir sakiau per klausimus atsakymus, nes man jūs esat visi va čia, o man reikia žiūrėti ten, kad atrodytų, kad aš žiūriu jums į akis. Nors mano akis šiaip nėra labai didelės, bet gal ką nors irgi ten įmatysit. Gerai, man yra suteikta tokia garbė ir atsakomybė tuo pačiu metu pabandyti kalbėti šiandien. Ir jeigu jūs esat, ne, nu, nebijot, pagal praėjusių, man atrodo, metų Salt Shakerio temą, jeigu nebijot, įsijunkit tą savo veiduką, man bus nu, smagiau, aš matysiu tada kažką irgi. Ir šiaip jūsų liktai ir netransliuos dabar, tai galit labai taip nepergyventi stipriai. Nebent po to aš pasakysiu, o Gediminai, taigi bam, bam, tą įjunk. Ir tada rodys to žmogaus veidant visos Lietuvos, ant viso to kiekio žmonių, kurie klausosi krikščioniškų konferencijų. Ir tokių žmonių Lietuvoje yra tiesiog minios. Čia yra pats populiariausias dalykas, kuris tai gali įvykti. Tai va, tokiom nuotaikom pradedam šitą paskutinį vakarą ir bandysiu aš kažkiek tęsti tą temą, kuri jau buvo pradėta, ką kalbėjo Emas, po to, ką kalbėjo Sidnis, o man padarė mano didelį, aš nenoriu save žiūrėti per didelį ekraną, bet nu nesvarbu, man dabar padarė taip, kad aš turiu save matyti, kai kalbu ir žiūriu į save. Nu, tebūnė, tegul būna taip, dabar kažką kitą rodo man vieną žmogų irgi per visą ekraną, nu, tebūnė, žmogau, mes kalbėsim tada dviese. Ir dėja, matau ir Emilijos ūsus dar. Gerai, bet bandysiu tęsti tą, ką mes pradėjom kalbėti, tiksliau, ką Emilijus kalbėjo pirmą dieną, po to, ką Sidnis kalbėjo, po to vakar, ką Paulius kalbėjo, kažkaip tos dalykus vėl suvesti į vieną ir pasidalin dar kai kuriom tokiom mintim, kurios man atėjo į galvą. Iš pradžių, aš iš tikrųjų galvojau kalbėti kažkiek apie tai, kadangi mūsų tema yra susijusi su to, kaip mes pažįstam Jėzų ir ar mes pažįstam tikrai Jėzų ir kaip jį reikia pažinti ir po to, kaip mes einam kartu su tuo Jėzum ir nežinodami, kiek tiksliai mums reikės eiti arba kur tiksliai mes nueisim. Tai pirmiausia, aš galvojau, gal reikėtų kalbėti apie tai, apie ką šiaip ypatingai, pažiūrėjau, evangelijų kuratuose nėra daug kalbama apie tuos asmenys, iš tikrųjų, kurie yra buvo artimiausi Jėzui, tai reiškia jo tėvai, ne, Marija ir Juozapas. Apie Juozapą iš vis nieks beveik nešneka, aišku, apie jį daug duomenų irgi nėra, bet apie Mariją yra kalbama kai kuriuose ratuose, dėl to, kad žmonės bijo daug kalbėti, nes galvo, kad čia tada jau yra nebetinkama kažkaip, taip ir jinai tada yra kažkur taip nurašoma, bet kaip ten bebūtų, va šitie du žmonės buvo Dievo išrinkti ir jiems buvo patikėta, kad jie globos, saugos, augins įsikūnijusi Dievą, Jėzų, iki, sakykime, tol, kol jis pradėjo savo tarnystę, nu gal ne tiek ilgai, bet iš principo jie buvo artimiausi žmonės. Ir mes apie Jėzaus vaikystę beveik nieko nežinom. Žinom tik tai, kai jis gimė, po to, ką padarė, kai buvo jam 12 metų. Ir daug kitų dalykų, pavyzdžiui, tos apokrifinės evangelijos, kurios atsiranda, tai reiškia tokios, kurios buvo parašytos vėliau, tai yra jau nuo antro amžiaus, ir jam priskiriamai yra įvairūs autoriai, dažniausiai bandoma priskirti apaštalų vardus jiems ir panašiai, tai bando užpildyti tas skyles. Ir netgi tuos iš tų apokrifinių evangelijų, kai kuri informacija yra nuėjusi, pavyzdžiui, tokius šaltinius kaip Koraną, ir ten rašoma, ką Jėzus irgi padarė, kaip jis ten iš molinių paukščiukų padarė gyvus paukščiukus, po to apokrifinėse evangelijose yra rašoma, kad ten jis ir ten nudžiovino ir rankas žmonių ir ten užmušė savo ten, prasme, vaikystės draugus bežaidžiant, nu, vat visokių tokių keistenybių yra prirašyta, kai žmonės bando kažkaip sugalvoti, ar kažkaip pakreipti, ar kažkaip išsiaiškinti, vat ką Jėzus darė vaikystėje. Ne, tai mes tokių dalykų nedarysim, žaidimų nežaisim. Reiškia, tas, kas yra mums duota šventajam rašte kanoniniam, to mums užtenka. Tai spėjimais tokiais vat radikaliais tikrai nereikia užsieminėti, nes Jėzus ten nei rankų džiovino, nei dar kažko, ne? Bet situacija, nu, yra kokia, ne, kad tie du žmonės, Juozapas ir Marija, Jėzų didesnė jo gyvenimo dalį, negu bet kokie mokiniai, negu dar kažkas, jie buvo tie, kurie buvo arčiausiai jo. Perdavėjom tam tikras žinias, kalbant va, apie Jėzų žmogiškumą, kai mes kalbam, kai Jėzus pats save ištuštino, ne, kaip yra parašyta, arba kenosis yra ta žodis graikiškas, tai yra tokia kenotinė teologija vadinama, kaip mes galim šį suprasti tos teiginius, kai Jėzus sako, pavyzdžiui, šito laiko aš nieks nežino išskyrus tėvą danguje ir panašiai, arba kad tėvas yra aukštesnis už mane, tai mes per tą kenotinę evangeliją, tai kad Jėzus save ištuštino arba save apribojo, mes tai galim suprasti, nes jis priimdamas žmogišką prigimtį, jis priėmė ir tam tikrą ribotumą irgi. Nu, čia vienas iš būdų tokių yra suprasti. T
tai jisai ir augo išmintimi ir panašiais dalykais, tai reiškia, kad jisai, nu, iš tikrųjų irgi buvo, nu, auginamas tam tikros, vat, šeimos, apie ką mes daug nekalbam, ne, nes mes gal, nu, bijom kažkokių tų dalykų, ir, bet jisai augo toje šeimoje. Ir yra, aišku, labai sunku, ir mums tada prasidėtų vėjo spėlionės, ką jis netiksliai darė, kaip jisai elgėsi ir panašiai. Tai aš gal, galbūt verta kalbėti apie grinai tos, vat, žmonės artimiausius jam, pabandyti, nu, kažkokį išvalgų gauti iš to, iš tų žmonių, kurie buvo artimiausi Jėzui. Bet po to tai daug, nu, mąstydamas apie tai, aš pasirinkau, vos ne, dabar buvo įžanga apie tai, apie ką aš nekalbėsiu. Nu, bet čia aš savo minčių procesą tiesiog dėlioju. Ir jeigu kažkas galėtų, vat, man parodyti ekraną visų žmonių, o ne tik tais, nu, vieno žmogaus, kad ir kaip, ta prasme, yra man džiugu ir gražu, tai man būtų irgi smagu, nes aš pats net negaliu pasikeisti. Okay, gali pasikeisti, Laurynai. Galiu. Eik tu, aš viską žinau, Gediminai, tu čia, man, aš bandžiau patikrinti, ar tu moki. Geras šaunuolis. Maladėc. Ką, Emilijau? E-mailą rašyt moki? Kokį e-mailą? Nieko. Gerai. Važiuojam toliau. Tai va, važiuojam toliau. Čia yra, čia buvo įvadas to, apie ką aš nekalbėsiu. Bet ką, apie ką aš nusprendžiau šiandien truputį su jumis pakalbėti, kas galbūt būtų arčiau mūsų patirties, ir tai yra kalbėti apie tokius žmonės, kurie turėjo santykį su Jėzumi, bet situacija yra tokia, kad jie niekad Jėzaus gyvai nebuvo matę. Jie nebuvo jo sutikė, ne tai kaip tėvai, kad jie augino, sakykime, Jėzų buvo su juo ir panašiai, kad mokiniai, kurie vaikščio su Jėzumi, arba netgi tie, kurie buvo Senojo testamento pranašai, kurie, ta prasme, jiems buvo apreikšta kažkas ir jie pasakojo apie Jėzų, kas bus ateityje ir taip toliau. O aš dabar norėjau paimti tokių porą asmenų, kurie yra, nu, vat, arčiau mūsų tokios patirties, drįstu daryti tokį išvadą, kad čia dauguma iš mūsų nėra pranašai, nu, vat, aišku, galiu suklyst kur nors, bet, nu, vat, tokie, drįstu taip spėti. Ir tik, nu, esu, aišku, užtikrintas, kad nieks nesat iš jūsų nei Jėzaus tėvai, nei motinos, bet yra to tokie pora asmenų, apie kuriuos mes skaitom ir Naujajam Testamente, ir ne tik apie juos skaitom, bet yra toks vienas Evangelijos autorius, tai yra Lukas, iš kurio Evangelijos mes ir turim paimtą eilutę apie mokinių kelią į Emausą. Tai Lukas, apie kurį daug duomenų irgi nėra, nors kažkiek yra, bet super daug nėra. Jisai parašė apie trečdalį Naujojo Testamento, tai reiškia Evangelija pagal Luką ir apaštalų darbus. Apaštalų darbai ir Evangelija pagal Luką, kai kur yra vertinami, kad tai yra, nu, mes turėtume juos skaityti kartu, kad tai yra, nors pas mus yra, sakim, Biblijoje, jeigu mes taip žiūrėtumėm, kaip yra sudėta, tai mes turim Evangeliją pagal Luką ir po to turim Evangeliją pagal Joną ir tada turim apaštalų darbus. O kartais tie du dalykai tiesiog eidavo kartu, cirkuliuodo, tai reiškia, kai būdavo tie šaltiniai dalinamasi, tai kad apaštalų darbai ir Evangelija pagal Luką ėjo kartu. Tai aš paskaitysiu pradžią iš Evangelijos pagal Luką, pradžią iš apaštalų darbų ir po to dar vieną vietą. Tai Lukas, apie ką mes apie jį žinom, yra, nu, taip yra manoma, tradicija, taip sakim, perdoda, ir bažnyčios tėvai ir ankstyvėjai autoriai priskyrė būtent šitą, vat, Evangeliją Lukui, kuris buvo Pauliaus kompanionas apaštalų darbuose, ir mes šiandien dabar į kažkokias detales, kodėl tiksliai yra taip, ar galėjo būti kitų autorių ir panašiai, bet, nu, priimam, kad taip yra, ir tai, tam yra gerų argumentų, aišku. Ir Lukas yra gydytojas, kuris buvo Pauliaus kompanionas, jis buvo Pauliaus bendradarbis, ir jisai užrašė va šituos du dokumentus. Ir Evangelija pagal Luką yra pati ilgiausia Naujajam Testamente. Ir nors Lukas užrašė šitą dokumentą, kuris papuolė į tą Naujojo Testamento kanoną, tai reiškia, mes priimam, kad tai yra Dievo įkvėptas žodis, šitą Evangeliją užrašė, šitą pasakojimą apie Jėzaus gyvenimą, užrašė žmogus, kuris pats Jėzaus niekad nebuvo sutikęs. Kiti gali klausti tada, o kodėl mums reikėtų pasitikėti va šitokiu, nu, šitokiu aprašymu, jeigu jis net Jėzaus niekad nebuvo matęs. Ne? Nu, čia mes, aišku, galime įti istoriją, visus ten klausimus, kodėl, kaip yra perdodami, rašomi istoriniai šaltiniai, kaip perdodama informacija ir panašiai, bet aš jau noriu pasakyti pačią pradžią. Tai Evangelijos pagal Luką, pirmas skyrius. Daugelis jau yra mėginę išdėstyti raštų pasakojimą apie buvusius pas mus įvykius, kaip mums perdavė nuo pradžios savo akimis mačiusieji ir buvusieji žodžio tarnai. Taip pat ir aš, rūpestingai viską nuo pradžios ištyręs, nusprendžiu surašyti tau, garbingasis Teofili, sutvarkytą pasakojimą, kad įsitikintum tikrumų mokslo, kurio esi išmokytas. Ką mes čia turim? Mes turim Luką, kuris rašo, nu čia dar mes vartu šitoj vietoj neturim, jis rašo kažkokiam Teofiliui. Teofilius, tai yra Dievo draugas išvertus iš graikų kalbos. Ir čia irgi yra dvi versijos, ar tai yra konkretus asmuo
čia yra, nu, sakim, daugiausiai laiko mokslininkų, kad čia yra konkretus asmuo, gali būti, kad jis skyrė tiesiog pinigų, kad Lukas galėtų šitą projektą įvykdyti. Ir, nu, tas vadinamas patron, angliškai toks patronas, vadinkim, tos remėjas. O kita versija yra tai, kad tas Teofilis gali reikšti tiesiog žmogų, kuris nori vat, būti Dievo draugu ir čia yra visiems adresuojama. Nu, mes galim simboliškai priimti netgi ir abiem tais tikslais, kadangi mums tai irgi yra skirtas šitas dokumentas. Ne? Šventas raštas yra skirtas mums, jisai kalba mums apie Dievą. Lukas sako, kad daug kas jau yra bandę išdėstyti, reiškia, yra buvę bandymų, jis tikriausiai žinojo irgi apie prieš tai buvusias evangelijas, gal jomis irgi rėmėsi, ir jie bandė išdėstyti, kas jau buvo įvykę, bet ką jisai dabar padarė Lukas. Nors jisai nematė Jėzaus pats savo akimis, bent jau mums tokių duomenų nėra kažkur duota, ar ne? Jeigu jis būtų matęs, tikriausiai mes būtumėm girdėję kažkaip apie tai. Bet jisai apklausė savo akimis mačiusius liudininkus, va šitos įvykius mačiusius žmonės, ir jisai surašė pasakojimą Teofiliui paskyręs, ir kam jisai tą padarė? Tam, kad įsitikintum tikrumų mokslo, kurio esi išmokytas. Dabar situacija yra labai panašiai mūsų. Jeigu jūs esat krikščioniškai konferencijoje, Salt Shakerį, jūs esat išmokę, tikriausiai jūs esat dauguma iš jūsų laiko save krikščionimis, vienokios ar kitokios pakraipos, esat gal iš skirtingų bendruomenių bažnyčių, gal kažkas yra čia, kurie domisi krikščionybę, galbūt yra bent jau kažkiek apie ją girdėję. Jeigu kažkas yra nieko negirdėję apie krikščionybę ir dabar yra pirmas kartas, nu, tai duok Dievą, kaip sakyt, man išminties, bet mes labai džiaugiamės visais, kurie yra čia. Ne? Bet vis tiek tikriausiai didžiosios daugumos patirtis, aš galiu daryti tokią prielaidą, yra tokia, kad jūs esate gavę tam tikrą mokslą, ar nuo vaikystės, ar nuo paauglystės, nuo tada, kai įtikėjote, klausimas tada kaip. Buvo mokomi šito mokslo ir dabar, tai Teofilius irgi buvo mokomas, sakykime, evangelijos, Kristaus mokslo, Kristaus kelio, kaip tada buvo vadinama. Ir jam surašo Lukas pasakojimą apie Jėzaus gyvenimą tam, kad jis būtų užtikrintas tuo mokymu, kurį yra gavęs. Kažkiek panašiai kalba ir Jonas, kai jis įrašo evangeliją, sako, kad visi tie dalykai yra surašyti tam, kad jūs tikėtumėte. Čia yra tiksliau jau statoma ant tikėjimo, atrodo tai, ką Lukas sako. Jau yra tam tikras pamatas padėtas ir sako, čia reikia, nu, sakime, aš noriu tau surašyti tai, kad tu būtum užtikrintas. O užtikrintas kaip, kai tu žiūri į Jėzaus asmenį, tai, ką jisai darė, tai, ką jisai mokė, tu, kad tu galėtum pamatyti visame tame autentiškumą. Ir čia nėra kažkokios pasakos, kaip irgi parašyta yra laiškuose, kad mes ne kažkokios pasakas čia sekam. Bet taip, tokie dalykai buvo, Jėzus tam tikrus dalykus darė ir aišku, čia yra su tokia, vat, kas man irgi gal yra artima dėl to, vat, Luko evangelija, kai aš skaitau, man na, yra tokia, nu, artima, su tokiu apologetiniu prieskoniu. Tai reiškia, bandoma tai, kas yra parašyta, ir netgi patys apaštalų darbai, jie yra irgi tam tikra prasme taip konstruojami, kad atsakytų į tam tikrus prieštaravimus, kurie sklandė, sakykime, krikščionys nebuvo tikrai labai super mylimi žmonės savo nu, sakykime, pradžioje. Klausimas irgi kaip yra dabar, bet tai buvo nedidelis judėjimas. Toksai ir daug žmonių keldavo įvairių kaltinimų jiems, tiems krikščionims, ir yra daroma irgi tam tikrų va, tokių išvadų, kad galbūt Lukas, kai sudėliojo visą šitą evangeliją pagal Luką, Jėzus gyvenimą pasakom iš vienos perspektyvos ir tada paštalų darbus, tai jis norėjo parodyti, kad krikščionis ne tik, kad turi teisę dabar, egzistuoti ir turėti savo tam tikrą vietą visuomenėje, bet, pavyzdžiui, ir Paulių tam tikrą prasme apginti galbūt, nes Paulius buvo kaltinamas labai daug ko ir po to galiausiai buvo irgi užmuštas, ar ne, tai čia tipo irgi bandoma rodyti, kaip Paulius kokį gyvenimą gyveno, ką jisai darė, kaip jisai tikėjo ir panašiai. Bet grįžtant dabar prie tos mūsų dabartinės situacijos. Mes turim kažkokią žinias apie Jėzų ir dabar mums reikia kažkaip, vat, nu, kadangi yra ateina ir mes turim klausimų, ką mes bandėm dabar daryti per klausimų atsakymų laiką, kai tos klausimus kažkaip nagrinėti, jos bandyti atsakinėti. Mes turim gal kartais ir kažkokių abejonių ir mums reikia nuolat tikėjimo pastiprinimo. Tai vat Luko evangelija kelia savo tokį tikslą, pastiprinti tą tikėjimą, parodyti, kad tie dalykai, ta evangelija, kurią jūs esat gavę, tie dalykai, kuriuos jūs esat išmokyti apie Jėzų, jeigu tai yra teisingai išmokyta, ne dalykai, kurie yra perduoti, tai nėra babučių pasakos, bet jūs turit turėti užtikrintumą šitų dalykų. Jūs galit turėti užtikrintumą. Ir yra labai įdomu, kad krikščionis nuo seno buvo laikomi, ir ne tik krikščionis, bet aišku ir judėjai, buvo laikomi knygos žmonėmis. Ir pavyzdžiui, netgi Korane yra parašyta, ne, kad nu, angliškai bent jau yra people of the book. Kai yra parašyta people of the book, tai reiškia knygos žmonės, tai yra nuoroda į krikščionis ir judėjus. Yra vieną kartą, kai aš savo kanale irgi kalbinau, tiksliau, nu, laidoje
radijoje ir po to buvo tai keltą į YouTube, kalbinau Pagonį, va čia laikinį lietuvišką Pagonį, tikrai, nu, sakim, tokį šiaip išmintingą vyrą ir daug žinantį vyrą, ar ne, bet mūsų pasaulėžiūros visiškai niekaip nesutinka. Jisai galiausiai man pasakė, nu, man net tokį kaltinimą irgi, kad mes esam, va, krikščionys rašto žmonės ir kad nereikia, va, tokių dalykų. Ta prasme, nu, kad čia yra, jūs esat kažkokie prisirišę, mediniai, va, kaip ir Remas man šiandien sakė, mediniai, jūs esat prisirišę prie savo to žodžio, tokio, va, dogmatiniai, visa kita, ir toks, va, kaip kaltinimas. O mes didžiuojamės, kad mes esam rašto žmonės, dėl to, kad mes tikim, kad Dievas kalba per tos raštus. Tai, ką hebrajai vadino savo Bibliją, ne hebrajų Bibliją, tai yra penkiaknygė, visi tie kiti senojo testamento mūsų vadinami raštai, tai yra raštai, įstatymas, pranašai ir po to raštai, kai yra trys dalys tokios skirstomos, sakym, tų hebrajiškų raštų, ir po to naujasis testamentas. Mes tikim, kad Dievas kalba apie šitos tekstus. Ne kažkokį stebuklingų ten būdu, kad jeigu aš, pavyzdžiui, įsimerksiu ir dabar besiu pirštų tipo į kažkokį eilutį ir paklausiu, va Dieve, kur man kokias kojas ten man mautis ir man tada pasakys, maukis ten, žinai, dešinės kojas ar ten dar kažką ir gausiu aš kažkokį atsakymą. Ne taip mes tikim, kad Dievas kalba raštu, bet kad kažkokiu būdu Dievas yra panoręs mums palikti užrašytą savo žodį ir kad mes ten galim sutikti jį. Aišku, tas to nesibaigia. Dėl to, kad pirmiausia, mums svarbiausias yra koks žodis Dievo. Tai yra įsikūnijas Jėzus Kristus. Ir žiūrėdami mes į jį, tai dėl to pirmiausia, mums Dievo žodis yra svarbus tuo, dėl to, kad jis kalba apie įsikūnijusi Dievo žodį Jėzų Kristų. Ir mes tikim tuo, kas yra parašyta Senajame testamente, pirmiausia, dėl to, ką Jėzus Kristus sakė apie Senąjį testamentą. Tai viskas iš tikrųjų mūsų pasitikėjimas raštu susiveda į Jėzų Kristų kaip asmenį. Tai aišku, Dievas gali kalbėti ne tik per šventąjį raštą, jis įkalba ir kitais būdais, mes irgi tą bandėm atsakinėti per klausimų atsakymų laiką, bet tas kanonas, biblinis kanonas, kas yra pavadinta, tai yra tam tikra vat, matas, pagal ką mes matuojam, tiesa ir netiesa, ne, kad ne savo emocijom vadovautumėmės. Jis yra mums duotas su tikslu. Tai mes, skaitydami dabar tos raštus, mes galim jūs irgi pažiūrėti juos ir kaip istorinius šaltinius, ir kaip į teologinius šaltinius, nes žandrų ten yra irgi įvairiausių, sakykime, persipinę, bet reikalas yra koks, kad tai yra surašyta, kaip Lukas sako, tam, kad būtum užtikrintas tuo mokslu, kurį esi gavęs. Ne? Tai viena dabar jau praktinis dalykas, prie ko mes einam, kad vat jūs po šitos konferencijos norėsit augti toliau Dievo pažinime, norėsit girdėti Dievą, nu, mums teks grįžti prie rašto. Mums teks eiti prie raštų, kad mes galėtum savi iš naujo pamaitinti, maitintis to Dievo žodžiu, tai reikia pasiskirti tiesiog laiko, skaityti, tam, kad mes galėtum būti užtikrinti tuo, ką esam išmokyti ir patikrinti tam tikrus dalykus. Tai čia vienas toks reikalas. Po to apaštalų darbuose, pačioj pradžioj, jūs iškart išgirsit, jeigu atsimenat, ką aš dabar skaičiau Luko evangelijui, tai apaštalų darbuose pirmam skyriui yra parašyta taip, iškart pamatysi sąsajas. Pirmoje knygoje Teofilį. Aš pasakojau apie viską, ką Jėzus nuo pat pradžių veikė ir mokė, iki tos dienos, kurią buvo paimtas į dangų. Pirmiau per šventąją dvasę davė savo išrinktiesiems apaštalams įsakymų. Po savo kančios jis pateikė jiems daugelį įrodymų, kad yra gyvas per 40 dienų jums rodydamasis ir aiškindamas apie Dievo karalystę. Vėl čia yra kalbama apie tai, kad Jėzus pasirodė ir jisai davė įrodymų tiems, kurie ir juos sekė, bet iš pradžių buvo ir įsigandę ir pabėgę, jūs atsimenat, kad ne vieno vyro nebuvo prie kryžiaus, kai Jėzus buvo kryžiuojamas. Ne, ir po to netikėjo, kai moteris pamatė, kad kapas yra tuščias ir po to sutiko net prisikėlus Jėzų, kai kurie netikėjo mokiniai. Tačiau vėl Lukas tęsdamas tą, jis vėl kreipėsi į Teofilį, sako, vat, Jėzus pasirodė po savo, po viso to, ką jis buvo padaręs, kai jis buvo nukryžiuotas, tada jis prisikėlė, jis vėl pasirodė. Ir atrodo, kad Dievui yra svarbu, ne, kad svarbu, kad mes turėtume tą tokį stuburą, kad viską, ir kai mes sakom tikėjimas, mes nesakytumėm, kad mes viską priėmėm tokiu aklu tikėjimu, kad nesvarbu, kas ką sako. Ir po to, tai šventas raštas perspirgi, kad nebūkit tokie, kurie yra blaškomi bangų į kairę ir į dešinę. Mes turim turėti tam tikrą tvirtą stuburą, tuo pačiu turėdami minkštą širdį ir leisti Dievui veikti, kadangi tie žmonės, kurie taip pasitikėjo raštais, kas nebuvo blogai, iš pat pradžių, tai fariziejai, rašto aiškintai ir panašiai, jie buvo taip įsitikinę, kad jie viską iki mažiausios detalės supranta, kad kai atėjo tas, apie kurį pranašauja senasis testamentas, ką mes vadinam, arba pranašai, raštai prieš tai buvę, įstatymas, jie jo net pažino, dėl to, kad jie buvo taip įsitikinę, kad jie viską supranta apie tos raštus. Ir jų širdis buvo kietos. Ir mums yra toks pat pavojus, ne, kad mes galim taip būti įsitikinę, kad yra taip, yra naip, ir ką mes šiandien irgi apie klausimus atsakymus truputį kalbėjom, ne, kad jeigu ten, nu, įmėm tą tradicinį ten pavyzdį apie kalbų kalbėjimą, va taip kažkas gali būti įsitikinęs, kad jeigu šitas žmogus nekalba kalbomis, tai jisai nėra tikras krikščionis.
ir gali prašauti labai stipriai pro šalį. Dėl to, kad nu, kažkaip tai buvo įsitikinęs, ten aiškinam visą gyvenimą tokiu būdu ir panašiai. O kitas gali būti įsitikinęs priešingai. Kitoj bažnyčiai būdamas, kad kalbų dovana nebeegzistuoja. Jam visą gyvenimą taip aiškino. Nėra kalbų dovanos. Tai jeigu kalba kalbom, tai reiškia arba tai yra psichologinė kažkokia nesąmonė, arba šėtonas iš įsveikia yra apsėdęs tą žmogų. Ir kaip tada jiems būti broliais, ne? Ir aš esu buvęs tokiose situacijose, kai su mumis neleidžia, arba nu, tiesiog tokia situacija, kai neleidžia būti kartu vienam žmogui dėl to, kad kiti nekalba kalbom ir dėl to jisai negali su jais kartu melstis. Tiesiog, va, nu, kaip yra įmanoma, ta prasme, eiti prie Kristaus, prie Evangelijos, kai va, dėl tokių dalykų yra neįmanoma sutarti. Ne tik, kad sutarti, bet neturėti tokių mikštų širdžių pagalvoti, o gal gali būti kažkaip kitaip šituo klausimu. Ir čia neina kalba apie Evangelijos kažkokią esmę, apie Dievo trejybę, apie tas sukaltas tokius dalykus, be kurių nebūtų krikščionybės. Bet Jėzus dievystės nebūtų krikščionybės, be trejybės nebūtų krikščionybės. Be švento rašto įkveptumo, nu čia irgi yra klausimas. Bet mes priimam tos svarbiausius dalykus, be prisikėlimo tikrai nebūtų krikščionybės. Tai mes ne apie tai kalbame, bet tuos tam tikrus dalykus, ane, kur mūsų tas saviteisumas, kai mes galvojam, kad mes taip puikiai viską išmanom, taip puikiai viską žinom, kad mes galim praleisti iš tikrųjų, ką Dievas daro šiandien mumise ir jeigu net, vat, kaip yra parašyta Jono prologija pačioje pradžioje, pas savuosius atėjo savėjoje nepriėmė. Kodėl nepriėmė? Dėl to galvoju, kad ne apie tą pranašauja. Dievas toks negali būti. Ir Jėzus atėjo ir sulaužė visas kategorijas, pasakė, jūs netaip supratot, ir po to yra parašyta Naujame Testamente, argi ne dėl to klystate, kad nesuprantate nei raštų, nei Dievo galybės. Ir jūs išsukate raštus, ta prasme, savo pasmerkimui, patys išsukate. Galvodami, kad esat tokie visažiniai, kad viską žinot, viską suprantat, ir tada mes, vat, sakykim, tokį, norėdami būti rašto žmonės, kas yra labai gerai, ir Dievas yra mums davęs kaip dovana, mes iš to pasidarom, nu tokį, nežinau, mes pasidarom tokie nebejautrus, iš tikrųjų, kam Dievas nori pasakyti, nes mes pradedam galvoti, kad mes esam ne tai, kad, sakykim, Dievo vedami, bet mes praktiškai esam Dievas ir mes esam neklystantis. Dievo žodis yra neklystantis, o mes pradedam galvoti, kad mes esam neklystantis visur, kaip mes viską suprantam. Tai vat šitoj vietoj susidurėm su tokiu nuolankumo klausimu, bet mums yra palikti tie raštai, ne, tam, kad mes galėtum juos brangindami paimti, juos brangindami žiūrėti ir bandyti ten susitikti Jėzų. Dabar apie Luką mes nežinom tiksliai, kaip jis susitiko Jėzų. Kokia buvo ta situacija? Bent jau, nu, jeigu aš kažkur klystu, tai man pasakykit, kad nu, galit drąsiai tą padaryti. Jeigu mes tiksliai žinom, kaip Lukas įtikėjo, ne? Mes apie Pauliaus istoriją mes žinom, pavyzdžiui, mes apie Luko nežinom tiksliai, nes jisai nebuvo Jėzaus mokinys. Tai reiškia, jis buvo Jėzaus mokinys viena vertus, nes visi mes esam Jėzaus mokiniai tie, kurie sekam Kristumi, esam krikščionys, bet jisai nebuvo tas, kuris su Jėzum vaikščiojo. Kaip kad Jonas, kaip Matas, kaip kiti, ne? Bet jisai įtikėjo. Tai jo istorija iš dalies yra panašiai mūsų. Ir yra manoma, kad Lukas buvo pagonis. Yra ten tokių irgi spekuliacijų ir manimų versijų, kad galbūt jis buvo žydas, nes jis gerai išmanė ir Senąjį Testamentą. Bet dauguma vis tiek laikos tokios nuomonės, kad jis buvo pagonis. Ir mes esam pagonis. Nu, aš nežinau, gal yra kažkokių žydiškų šaknų irgi čia esančių. Bet iš principo tai visi tie, kurie yra ne žydai, tai yra pagonis. Ir, nu, kaip sakyt, nereiškia, kad mes ten esam stabmeldžiai ar dar kažkas, bet mes esam ne tos, sakykim, tautos dalis. Ir būdami, sakykim, ir pagonis, ir būdami dar atskirti nuo Jėzaus įsikūnijimo istorijoje per daugiau negu 2000 metų, mes nebent patyrėm kažką panašaus, ką Paulius, ir jeigu kažkam Dievas parodė tokią malonę, to pačiu užmesdamas ir labai didelę atsakomybę, nes Jėzus sako irgi palaiminti tie, kurie tik nematė, ne kaip apaštalui Tomui pasakė, tai nebent kažkas patyrėt kažką tokio, kad vat, jums Jėzus apsireiškia fiziškai, kas yra nuimanoma, Jėzus taip tikrai gali padaryti vienokio ir kitokio būdu, gali duoti ir viziją savęs ir panašiai, bet tik irgi darau tokią prielaidą, kad didžioji dalis mūsų patikėjome kitokiu būdu. Patikėjome ar skaitydami šventą raštą, ar kažkokių pamokslų klausydami, ar kažkas atsitiko mūsų gyvenimuose. Patikėjom kažkaip. Turim tam tikrą, tada mokomės, skaitom irgi Biblijoje, tada einam į bažnyčią, klausomės konferencijų tokio panašių kaip čia dabar ir mokomės kažką apie Jėzų. Tai klausimas yra dabar, kuo yra paremtas tas mūsų tikėjimas ir ar jis gali būti pagrįstas ir kažkuo tvirtas, jeigu mes nesam sutikę Jėzus patys fiziškai savo gyvenime. Ir nematai, nemažai manęs ir būna ateistai klausia, sako, vat kaip man reikia patikėti Dievu, sako, ir ten pradeda kelti visokių prieštaravimų, kad aš negaliu patikėti to, ko aš nematau.
Ir sakau, tai kaip tu tada patikėtum? Vat, jeigu man čia nusileistų, jisai vat, kažkaip pasakytų, aš esu dievas, tada aš patikėčiau. Sakau, nors ne, gal dar nepatikėčiau, gal čia haliucinacija gali būti. Nu, tėbu ne, tarpas, nu, bet sako, reikėtų man kažkaip pačiupinėti jį pamatyti. Reikalas yra koks dabar, kad Jėzus atėjo ir pasirodė istorijoje ir didesnė dalis žmonių juo nepatikėjo. Net tada, kai Dievas atėjo į šitą pasaulį, didesnė dalis žmonių pamatė jį, fiziškai nepatikėjo. Ir žino tokią istoriją, kad tą pasakojame, kad Jėzus sako, jums yra geriau, kad aš išeinu, nes aš jums atsiųsiu šventąją dvasę, godėją, tiesos dvasę, kuri ves jumis į visą pažinimą. Ir yra žiauriai keista galvoti, kodėl Jėzus sako, kad yra geriau jo mokiniams, kai jis išeis ir ateis šventoji dvasė, apie kurią ne visi suprato ir ne visi žinojo. Jeigu nuoširdžiai, mes po to prieisim prie Apolo tokios mens ir apie tai irgi truputį pakalbėsim. Dabar, mano toks pamąstymas, kodėl Jėzus sako, kad yra geriau. Jūs tikriausiai žinot, jeigu šiek domėtis krikščioniško įtikėjimu ir senojo testamentu būtent, kad šventoji dvasė nebuvo išlieta visais laikais taip, kaip jinai yra dabar, tai yra nuo sekminių. Nuo tas bažnyčios vadinamos gimimo pradžios. Šventoji dvasė senajame testamente buvo duodama konkretiems žmonėms, konkrečių metų atlikti konkrečias užduotis. Įvairiausias, ten vos nenomeninių, kai šventyklą reikėjo dekoruoti, iki tam tikrų kitų vat, galingų darbų, stebuklų ir panašiai. Tai Jėzus sako, vat šitai tas, kas įvykdavo seniau, tik tais tam tikrais atvejais ypatingais, su tam tikrų tikslų, kai Dievas norėdavo kažką pasiekti, tas laikas dabar įvyksta, per sėkminės, kai šventoji dvasė yra išliejama visiems. Ir taip pagonys yra priimami į Dievo šeimą, įskiepijami į tą vynmedį. Bet tuo pačiu, Jėzus sako, tai yra geriau dėl to, kad Dievas dabar yra kiekviename žmoguje, tas, kuris yra atgimęs iš šventosios dvasios, ir Kristus vaikšto su juo, ir tas žmogus vaikšto su Kristumi. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes, iš principo, mes esam netgi, nu viena vertus, mums atrodo, kad mažiau palaiminti, Kristus sako, mes esam dabar daugiau palaiminti, nes jo paties dvasia gyvena mumise. Ir mes galim su juo vaikščioti kiekvieną dieną. Ta prasme, tai nebėra, Jėzus nebėra, kaip jis buvo pasirinkęs save apriboti ir ateiti tam tikrų metų į istoriją, prabūti tam tikrą dienų skaičių, tam tikrą metų skaičių ir po to jisai pasitraukė nuo mokinių. Dabar Jėzus sako, atėjo ir Senajame testamente yra tai pranašauta, kad ateis tas laikas, kai viešpatės bus dvasia išlieta ant visų. Ant senų ir ant jaunų. Ir tas laikas atėjo. Ir dabar šventosios dvasios darbas yra, bent jau vienas iš jos darbų, tai yra atgimdyti mus tam amžinam gyvenimui ir santykiui su Jėzumi. Tai prie ko aš dabar lenkiu. Kai mes įtikėjome, kai jūs įtikėjote dėl to, ką šventoji dvasia padarė jumise, vienu ar kitu būdu, ar per įvykį, ar per švento rašto skaitimą, ar per dar kažką, šventoji dvasia jūs įtikino, kad Jėzus yra viešpats ir karalius, ir kad jis yra tiesa, nu, aš tai patyriau. Man tai buvo, kai aš skaičiau šventąjį raštą, buvo prieš tai dar įvairių kitų patirčių, bet laiškė fiziečiams konkrečiai, kur yra parašyta, jūs esate išgelbėti malonę per tikėjimą ir nedarbais, bet tai yra Dievo dovana ir neišsavęs, kad kas nors nesigirtų. Bet jūs esate sukurti viešpatį Jėzui Kristuje geriems darbams iš anksto paruoštiems jums atlikti. Ir man viskas sukrito į vietas, kažkaip taip vat, nu, įvyko tas toksai sielos pervėrimas šventosios dvasios. Ir aš patikėjau Kristumi, nors prieš tai aš Biblijoje buvau skaitęs kokius 3 metus. Ir nieko nemačiau, kaip sakyt, Kristaus tokio kaip viešpatės nemačiau savo ir nebuvo jokio pasikeitimo savo gyvenime. Tai šventoji dvasia perkeičia mus ir nors mes, vėl prie ko aš lenkiu, nesusitinkame, nors mes fiziškai Jėzaus, ko mes galbūt norėtumėm ir kiti sako, jeigu tik susitikčiau Jėzų fiziškai, tai tada aš patikėčiau, arba mano tikėjimas būtų pastiprintas. O ką Jėzus sako, yra dabar dar geriau jums. Jūs galite mane susitikti, aš ateinu pas kiekvieną iš jūsų. Dievas ateina ir apsigyvena. Šventoji dvasia, trečias trejybės asmuo, atgimdo mus amžinam gyvenimui. Ir tai yra tas, kad kiekvienas mes turim galimybę, nesvarbu, kur gyvenam, kur esam. Mes turim galimybę susitikti su Dievu toj vietoj. Mums nereikia keliauti į konkrečią vietą. Mes galim susitikti su Dievu čia. Nebereik važiuoti Nepalą, ten dar kažkur, nu, prasme, kad kažkokią dvasinę patirtį apturėti. Jėzus sako, šventoji dvasia yra išlieta, šventoji dvasia ateina, jinai veikia, kaip jinai nori, kaip jai patinka, kadangi jinai yra Dievas. Ir jinai mus įtikina. Dabar, kai šventoji dvasia mus įtikina, galima daryti tokią paralelę, panašią tokią, jeigu esate buvę kada įsimylėję, jūs būt įsitikinę tuo metu, kad tai yra geriausias dalykas, koks jums galėjo nutikti ir tas žmogus yra vat, su jumis iki gyvenimo pabaigos, ta prasme geriausiai, kad tai būtų, ta prasme vos ne, gal šiandien galima numirti, net ten už rankų susikibus ar dar kažką, nu vat, kad čia yra vat, tai, aš esu įsimylėjęs tą žmogų. Ir tai vat, yra tokia tikra patirtis,
kuri yra, aišku, daugiau emocinė, yra dar įvairių ten, aišku, veikia ir fiziniai dalykai, veikia gal kažkiek ir dvasiniai dalykai, bet jūs gali būti užtikrinti, ne? Bet tam, kad tas santykis būtų palaikytas kažkaip ir jis iš tikrųjų būtų iki gyvenimo galo, kas yra prisiekiama per vestuves, pavyzdžiui, įsimovus tą vat žiedą, kai esi sužieduotas, tai reikia dėti tam tikrų pastangų, kad tas santykis auktų, tam, kad tu būtum užtikrintas tuo santykiu. Tam reikia tiesiog, jame reikia dalyvauti. Tai panašiai yra su Dievu, kad mes, kai susižieduojam su Kristumi, ir mes galim naudoti tą metaforą, kadangi Kristus vadina vat bažnyčią savo nuotaką, ne? Mes esam Kristaus nuotaka. Kai mes susižieduojam su Kristumi, mums reikia dabar su juo vaikščioti, su juo būti, nes jisai vaikšto su mumis. Mums reikia su juo gyventi, mums reikia su juo laikyti santykį, nes yra Hebrajams laiške perspėjimai įvairūs. Prasme, kas patyrė malonę po to ir atkrito, tai tiems nebėra išgelbėjimų ir panašiai. Tai vat yra tokie perspėjimai, kurie ten egzistuoja. Arba kiti yra parašyta irgi kitoje vietoje, kad kai kurie sakys man vat viešpatė, ir mes darėm ten stebuklus tavo vardu ir visokius kitokius dalykus, aš sakysiu šalin, aš tavęs nepažinojau. Tai yra tokie, atrodo, grūbų žodžiai ir kartais mums norėtųsi pasakyti, tai vat, nu, kieti tavo žodžiai, Kristau. Ir tada kiti, nu, girdėjote irgi, tai buvo parašyta, man atrodo, ar Jono Evangelijoje taip yra parašyta viena situacija, kai Kristus gal 14 skyrius, kai jis kalbėjo apie savo kūną ir apie savo kraują. Ir kai kurie nuo jo nusisuko. Ir tada jis įklausė savo mokinių, gal jūs norite irgi eiti tada? Sako, bet viešpatie Petras, kur mes eisim daugiau? Tai mes turėdami tą, sakykim, tikėjimą, būdami jo išmokyti, turėdami tą teorinę dalį, skaitę šventąjį raštą, susitikę, tarsi, su žmonėm bažnyčioje, gavę ten pamokslų kiekį tam tikrą ir panašiai, ties tuo nesibaigi, nes tai yra santykis. Ir mums reikia toliau mokytis apie tą asmenį Jėzų ir apie mūsų santykį su juo, ir mums reikia nuolatinio tokio patvirtinimo to santykio. Panašiai kaip, pavyzdžiui, poroje tas patvirtinimas santykių įvyksta ir per tam tikrus meilės veiksmus, bet netgi ir per tam tikrą žodį. Pavyzdžiui, aš tave myliu. Kaip pasako tas kitas žmogus, nuoširdžiai, ne? Nes yra tai sunku pasakyti, jeigu nemyli. Iš tikrųjų, nebent esi, nežino, didelis melagis. Bet per tai vyksta tas santykio toksai patvirtinimas. Ne, tu paskiri dėmesį, tu pasakai žodį, tu, ta prasme, darai kažkokius dalykus kartu, tu bandai mokytis apie tą kitą asmenį. Tai jeigu mes tą darom, bandydami, sakykim, kažkaip tame romantinėme santykyje būti, tai tuo labiau mes tą turėtumėm bandyti daryti, būdami santykyje su Kristumi. Ir nors mes galim atrodyti savo patiems nuskriausti, kadangi mes fiziškai Kristaus nesustikom, ir kaip būtų fainiai išgirsti man Dievo balsą iš dangaus, arba kaip man būtų fainiai pamatyti vat fiziškai Jėzų kažkur va čia. Iš tikrųjų, Kristus sako, kad viskas jau yra duota, kas yra reikalinga. Šventoji dvasia yra. Dievas traukia kiekvieną, ir jis visą laiką traukia. Visų metų, visą žmonijos istoriją. Jisai bendrauja su žmonėm. Mes turim ir dovaną didelę užrašytą šventai raštą, arba Dievo žodį mums irgi suteikti. Mes turim visus įrankius, kurie yra reikalingi, bet dabar, kadangi tai yra santykis, ir kadangi mes esam nepastovus, ir kadangi mes esam silpni, mums reikia tą santykį puoselėti. Ir mums reikia tą santykį palaikyti. Nes mes, viena iš tų metaforų tokio, kur yra sakoma irgi šventajame rašte, yra tai, kad mes turim vaikščioti su Dievu. Ir atskirai dar vaikščioti su šventaja dvase. Ir po to mes sakom vaikščioti su Jėzumi dar. Tai mes turim vaikščioti su juo. Kiekvieną dieną. Dabar vaikščioti su Jėzum nėra jau taip ir paprasta. Nes mes galvom, kad sakom, kad reikia vaikščioti su Jėzum, tai kad mes einam ir pasakom Jėzui, kur dabar mes reikės mumis palydėti daugmaž. O iš tikrųjų tai yra Jėzus tas, kuris veda, ir tas, kuris su mumis vaikšto. Ir mes turim juo sekti. Bet kartais tai yra be galo sunku, ir jeigu iš tikrųjų dabar pagalvokit, ar jūs norėtume tokios malonės, kokia buvo duota pranašams, kai Dievas prakalbėdavo tiesiogiai tam tikram žmogui ir po to sako, va dabar 40 dienų guliesi ant vieno šono, ar metų netgi. Arba tu kepsi, ta prasme, ant mėšlo turėsi įsikepti realiai paplotėlį. Po to tu, na prasme, tu tokį keistenybį, ne pranašai, ką turėjo padaryti, kad perteiktų Izraeliui žinę nuo Dievo, nes tie nesusiprasdavo. Jie susitikdavo, turėdavo tą tokią malonę susitikti su Dievu, bet nu, nepaprasta tai yra. Tai kam yra daug duota, iš to bus daug ir pareikalauta. Mes turim malonę, ne, mes nors nepamatėme kažkaip Jėzus, dauguma iš mūsų, aš sakau, spėjau. Mes vienokiu ar kitokiu būdu jį susitikome. Dabar klausimas yra, kaip mums toliau reikia su juo vaikščioti. Tai vat, Lukas, Luko pavyzdys yra koks, ne, kad jis buvo įsitikinęs ir jis buvo arti tų,
jisai parašė savo evangeliją, po to bandė ir kitus įtikinti rašydamas, jo buvo toks didelis užtikrintumas. Ir tie tekstai va taip kalba, ne, kad mes atpažįstam, kad jie yra Dievo žodis. Jisai lydėjo Paulių labai sudėtingose kelionėse, labai sudėtingose situacijose, skelbdamas tą va, evangeliją, Dievo žodį ir rizikuodamas savo gyvybę. Kitas asmuo, kuris gali būti kažkiek panašus irgi į mus, nes jisai Jėzus irgi pats buvo nesusitikęs, yra randamas apaštalų darbų 18 skyriui. Apie jį irgi Naujame testamente yra labai nedaug parašyta. Jo vardas yra Apolas. Nuo 23 eilutės 18 skyriui yra parašyta taip. Šiek tiek pabuvęs, vėl leidosi į kelionę, eidamas per Galatų kraštą, per Frygiją ir stiprindamas visus mokinius. Tuo tarpu vienas žydas, vardu Apolas, kilęs iš Aleksandrijos, atvyko į Efezą. Tai buvo iškalbingas vyras, puikiai išmanantis raštus. Jis buvo pamokytas viešpatės kelio, kalbėjo su užsidegimu ir rūpestingai mokė apie Jėzų, nors te pažinojo Jono krikštą. Jis drąsiai ėmė skelbti sinagogoje. Išgirdė jį kalbant, Prisilė ir Akvilas pasikvietė pas save ir nuodugniau išaiškino jam Dievo kelią. Kai Apolas sumanė vykti į Achaiją, broliai jam pritarė ir parašė mokiniams, kad jį priimtų. Nuvykęs tenais, jis buvo labai naudingas per maloniai tikėjusiems, matys viešumoje smarkiai sukirsdavo žydus iš raštų įrodinėdamas Jėzų esant Mesiją. Tai buvo toks Apolas, manoma, labai mokytas žmogus. Ir jisai išgirdo irgi apie Jėzų, kas yra įdomiausia, po to kitoje vietoje yra rašoma, kad jis nebuvo girdėjęs apie šventą dvasę. Ir buvo, nu, tai yra, kad jisai žinojo tik Jono krikštą, iš principo, ne? Jonas krikštijo Jordane, tai krikštijosi tada dar net ir ne Jėzaus mokiniai, bet tie, kurie vat, atsivertimo tokiu krikštu ir Jėzus krikštijosi, sakydamas, kad reikia padaryti, kas yra visa reikalinga teisumui, tai Apolas, galima manyti raštuose, gal jiems dar buvo ir paskelbti, irgi papasakota, bet jisai atpažino raštuose Jėzų ir po to sukirtinėjo netgi iš tų raštų kitus vat, judėjus, kurie Jėzus raštuose net pažino, parodydamas. Bet dabar koks yra esminis man įdomiausias momentas su Apolu? Jisai būdamas išmintingas vyras, būdamas, galima daryti prielaidą, labai išsilavinęs, raštingas, jisai pasidavė pamokymui kitų, tai yra Prisilės ir Akvilo, kurie atėjo ir jį pamokė, ir tada, kad jis galėtų tiksliau skelbti viešpatės kelią. Dabar, ačiū, Gediminas parašė nuorodą į Bibliją. Čiate. Tai jisai buvo net, sakėjim, turėdamas raštų pažinimą, būdamas išprusęs žydas, jisai pasidavė, nu, ne tik pasidavė, bet leidosi pamokomas tam, kad galėtų geriau skelbti viešpatės Jėzaus kelią. Ir man čia primena tokią vieną vietą, kai aš dirbau Agapiai, tokį krikščioniškų organizacijų, kurios tikslas yra skelbti evangeliją ir įvairiais būdais, ir aš konkrečiai buvau su studentų komandų ir mes eidom į universitetą skelbti evangeliją ir po to turėjo tokį tikslą padėti jaunesniems, vat, jauniems krikščionims aukti tikėjime, kad jie galėtų daryti tą patį. Tai reiškia, užsiimti tokią mokinystę. Ir Agapė turėjo, jeigu aš dabar gerai atsimenu, kadangi tai buvo prieš kokius 5 metus, nors iš Agapė žmonės dar dabar tebėra mano draugai geri ir tebe turim sąsajų ir dalyvavom vieni kitų veikloje. Tai buvo toksai akronimas angliškai, vadinamas FAT, F-A-T, storas. Aišku, lietuviškai neišėjus taip pasakyti, bet toks buvo akronimas, kuris iš anglų kalbos verčiant, nu, angliškai skambėtų taip ir po to aš išversiu, kad mokinystas, vat, Kristaus sėkėjas turėtų būti ir mes, vat, kaip Agapė žmonės, nu, ieškodami studentų, mes ieškodom tokių. Faithful, available ir teachable. Tai reiškia, kad žmonių, kurie būtų ištikimi, prieinami ir mokytini. Tai atrodo, kad panašus buvo Apolas, iš tiek nedaug, ką mes turim čia parašyta, kad jisai, būdamas išsilavinęs, išsimokslinęs, būdamas labai geros iškalbos, sugebėdamas sukirsti kitus, ar ne, jam atėjo Priscilė ir Akvilas, ir dar turėkite omenyje, kad ir moteris jį ten pamokė. Ne vien vyras buvo, dviese jie buvo, ne, buvo šeima. Pamokė jį, kad jis galėtų dar geriau skelbti viešpatės kelią. Tai mums, va, tai yra klausimas, yra toks, kurį reikėtų savo patiem iškelti. Čia gal viešai bus sunku apie jį aptarinėti, bet savo patiems reikia iškelti. Ar mes esam ištikimi, ar mes esam prieinami ir ar mes esam mokytini. Ar šitie trys dalykai reiškiasi mūsų gyvenimuose? Ar kažkurio mums trūksta? Ar mes esam story, trumpai tariant? Nu, ta prasme, fat. Ne, ar mes esam šitie? Ir iš tikrųjų, kai aš savęs paklausiu, žiūriu, kad nu, pritrūksta šitų dalykų. Ne, ištikimybė yra iš vis sunkiausias dalykas tikriausiai, nes mes net galim sakyti, kad aš būsiu ištikimas to viešpatį iki gyvenimo galo. Reikalas yra toks, kad nu, negali tu taip su užtikrintumu sakyti, nes nežinai. Tu taip tikiesi, kad Dievas ir pasitiki Dievo pažadais, kad tave išlaikys jisai. Bet mes turim ir perspėjimų lygiai taip pat. Šventajame rašte pilna jų yra tų perspėjimų. Tai mes turim būti ištikimi.
Ar mes esam prieinami tada? Ar Dievas, ar mes esam susikūrę savo tik tais gyvenimo planą, kurį mes norim įgyvendinti ir vykdyti, ar mes esam prieinami viešpačiui, kad jis galėtų mums prakalbėti vienokiu ir kitokiu būdu ir mumis vesti. Ir ar mes esam mokytini? Ar kai mes patenkam, ta prasme, į solčiai, ir dar kokią nors kitą konferenciją, dar kažkur mes esam, ateinam su savo va, tokiu va, bagažu, o ne tiek. Ir jeigu va, tas kalbėtojas, arba kas nors kitas žmogus susako visus tos punktus, arba kažkurį praleidžia, arba kažkokį netai pasako, kaip aš galvojau, tada viskas, ta prasme, čia viskas, man nebetinka, tai aš nieko nebenoriu, man nieko nebereikia, ta prasme, mes viską žymiai geriau žinom ir panašiai. Ir aš čia nekalbu apie esminės doktrinas krikščionybės, kurios negali būti pakeistos. Išgirskit vėl mane teisingai. Nori atrasties, Nikėjo Konstantinopolio tikėjimo išpažinimas, kur yra sukaltos krikščionybės tiesos, tos dogmos, doktrinos, be kurių krikščionybės nebūtų. Bet kitose vietose nu, mes galim būti pamokyti kažkur. Gal mes netaip supratom, ne? Gal mes netaip interpretavom, gal mes kažkaip nu, kažkur nuklydom. Ir kažkas mums Dievas, pavyzdžiui, netgi siunčia mus, kaip vat, galima įsivaizduoti, kad vat, čia vis tiek Dievo buvo malonė tokia ir Dievo vedimas, kad atėjo ta Prisilė ir Akvilas ir pamokė Apolą. Ir jisai priėmė tą pamokymą, pasitikėdamas. Ar mes galvojam, kad mes patys visą žiniai, viską suprantam ir viską žinom, ar mes galim pasivesti, ir čia aš, sakykime, vienas iš dalykų, ką man Dievas kalbėjo, aš galiu pasakyti paskutiniais metais, tai pasivesti autoritetui kažkokiam. Ne, kaip sakyti, žinai, va čia taip padaryti tokią, tokį fintą ir išsisukti, sakyti, aš pasivedu šventojo rašto autoritetui. Tai visi turi pasivesti šventojo rašto autoritetui. Reikalas yra tas, kad aš, kai taip žmonės sako, dažniausiai sako, aš pasivedu šventojo rašto autoritetui, tai reiškia taip, kaip aš jį suprantu. Ir tik taip, kaip aš jį suprantu. Ir jeigu kažkas su manim nesutinka, tai reiškia, lygu nesutinka su šventojo raštu. Bet gal yra kitų žmonių, ir aš esu patyręs tai savo kailiu, kurie ilgiau vaikšto tikėjime negu tu, kurie yra patyrę Dievo malonių, kurie studijuoja šventąjį raštą ir kurie, kai kalba, tau atrodo gal, kad, ai, man atrodo visai ne taip, bet ar duodi bent jau ausį. Ne apie švento raštą vien interpretacijas kalbant, bet kai duoda tau, pavyzdžiui, gyvenimo patarimą kokį nors. Sako, gal tau nereikėtų vis dėlto taip daryti, tau reikėtų taip daryti. Ne. Aš viską žinau, aš viską suprantu, man nieko nereik daugiau. Tai ar mes esam mokytini? Nes jeigu mes nesam mokytini, tai ką mums Dievas gali išmokyti. Ne? Mes esam susidarę viską, kas yra reikalinga ir tik tais važiuojam ant to. Tai man atrodo, kad tas Luko ir Apolo pavyzdys šiek tiek kalba mums, kadangi nei vienas, nei kitas nebuvo fiziškai sutikęs Jėzaus, abudu jie įtikėjo, šventoji dvasia veikė abiejų gyvenimuose. Apolas, galima sakyti, buvo prieinamas, tai yra ištikimas, prieinamas, ir mes žinom daugiau šiek tiek apie jį iš istorijos irgi, apie jo ištikimybę. Ir mokytinas, ir tada kaip reikėtų mums tą daryti. Ir čia dabar tokių praktinių patarimų, pamąstymų, tokių tiesiog bandysiu, sakykime, pateikti, kurie man ateidavo visi galvą. Kaip va dabar įsilaikyti tame Jėzaus kelyje? Nes va kelias, kai mes ir kalbam kelį į Emausą, ir mes nežinom to atstumo. Mes nežinom savo mirties valandos, jeigu taip va trumpai išviesiai sakant. Nežinomės, kada numirsim. Mes nežinom, kada mums viešpats pasišauks. Mes esam visi suplanavę, kad bus daugmas apie 8-5 metus, ta prasme, ir tada ties 8-4 pradėsiu galvoti apie mirtį. Ne? Mes nežinom, kada tai bus. Mes nežinom, kiek mums reikės eiti su Jėzumi. Mes turim būti ištikimi visą laiką, turim būti prieinami, turim būti mokytini. Ir dabar kaip būti tokiais? Ir kas man ateina į galvą, po to galėsi dalintis grupelės, aš po to pamėsiu kelis klausimus, kuriuos galėtume aptarti. Tai vienas dalykas, aišku, apie ką jau sakiau, kad mums yra svarbus užrašytas Dievo žodis. Dėl to mes žiūrim į Dievo žodį. Ne? Tai pirmiausia yra šventas raštas, į ką mes žiūrim. Bandydami eiti paskui Jėzų, mes žiūrim, ten atrandam jo pavyzdį, kaip reikia gyventi jo pamokymus, mes bandom suprasti irgi šventą raštą ir panašiai. Reikalas dabar yra koks, kad kai kurie žmonės, tie, kurie sako, kad Biblija yra man vienintelis autoritetas ir panašiai, tai viskas yra tvarkoj, bet aš pažįstu tokių ne vieną tokių vat, krikščionių, kurie yra taip įsitikinę, kad jie vienintelį supranta šventą raštą pasaulį, kad jiems ne vieną bažnyčią nebetinka. Tai prasme, jie yra sukūrę savo atskirai visiškai. Ir tu gali būti su jais tik vis tiek, kiek tu kiekvienu klausimu sutinki. Ne? Tai reiškia, va čia yra tie tikrieji Kristaus mokiniai, va čia tas tikrasis likutis. Tai jų Lietuvoje gal 17 koks realiai yra likę krikščionių. Mes visi tai nesam krikščionys. Prasme, jie viską vieni patys supranta, ta prasme, ir jie dar rasit juos, jeigu norite atrasti, dar nueikit va Facebook'e, kanaluose pavaiškiukit visokiuose Evangelijos krikščionys, dar kur nors atrasit. Tikrai nemažai tų, va, kurie viską supranta, viską žino, ir ta prasme, jeigu Jėzus pasirodytų, tai duotų jam normaliai pamokų, kaip reikia gyventi. Tai vienas dalykas yra šventas raštas, ne? Antras dalykas yra malda.
Tai yra bendravimas su Dievu. Ir malda, tai nėra mano pasivaikščiojimas miške, kai aš išeinu, tai čia vat yra mano malda. Ne, aš užsimerkiu, ta prasme, patiriu gerą jausmą, galima melstis miške, aš to nesakau, kad ne. Bet malda yra intencionalus, tai reiškia, kad aš turiu tokią motivaciją, norą, intenciją, paskiriu laiko tam, kad aš galėčiau bendrauti su Dievu. Klausantis, kalbant jam, netgi ir mes turim ir užrašytą maldą Biblijoje, tai reiškia tėvė mūsų, ir per ją, ar ne, irgi išpažintami tam tikrus dalykus. Tai antras dalykas yra malda, ko mes negalim paleisti. Trečias dalykas yra bendruomenė. Nėra tokio dalyko, kaip atsiskyrėlis vienas krikščionis. Nu, ta prasme, tu gali būti atsiskyręs ir panašiai, bet bažnyčia tam ir yra, nu, mes esam Kristaus kūnas. Ir aš nesu vienas pats Kristaus kūnas. Tu gali būti vienas pats Kristaus kūnas. Krikščionybė yra bendruomeninis dalykas, kiekis yra ir asmeninis dalykas. Mano asmeninis santykis su Dievu. Bet taip pat tai yra ir bendruomeninis dalykas. Ir tu negalėjai būti visiškai absoliučiai atsiskyręs nuo visų krikščionis, galvodamas, kad tu viską vienas pats supranti. Mums yra, mes jeigu norim būti Kristaus kūnas ir įvykdyti Kristaus misiją, tai mes negalim sakyti, man koja yra, kaip yra parašyti irgi, koja nereikalinga, akis man yra nereikalinga, tai prasme, nu, jeigu nu, ar viena ausis pasiliks, tai ką tu, su viena ausim, ką tu ten nuveiksi. Tai mes turim turėti irgi bendruomenę. Ketvirtas dalykas, kuris yra svarbus, tai yra šlovinimas. Šlovinimas ne tik giesmė, nes kai mes sakom šlovinimas, mes turim omeny visą laiką giesmės, kad mes dainuojam Dievui. Nu, giesmės, dvasiniai himnai, kaip yra parašyta ir panašiai, ir mes žinom, kad kaip Paulius ir kiti kalėjo kalėjimuose, tai giedodavo giesmės, tai reiškia šlovindavo Dievą balsais ir yra parašyta Senajame Testamente, kad darykite tą džiaugsmingą triukšmą. Bet aš ne tik apie tokį šlovinimą kalbu. Šlovinimas tai reiškia, kai mes bandom savo kūnu, taip pat savo žodžiais, savo darbais, visu kuo daryti tai, kas patinka viešpačiui. Mes taip šlovinam Dievą. Tai mums yra reikalingas tam tikras supratimas, kas patinka viešpačiui, kad mes galėtum tuos dalykus daryti. Ne dėl to, kad jis mumis pamiltų dabar už tai, bet dėl to, kad tai yra gera. Nes kas patinka Dievui, tas yra gera žmonėms. Tas yra gera mums. Nors tai yra labai sunku. Bet mes turim šlovinti visų, kuo dėl to, pavyzdžiui, kai yra rašoma apie seksualinės nuodėmes, sako, čia yra, nu, viena iš didesnių blogybių dėl to, kad yra nusidedama, sakym, ir prieš savo kūną. O mes esam pašaukti, mes esam šventosios dvasios šventikla ir mes esam pašaukti šlovinti Dievą savo kūnu. Dėl to yra svarbu, ką mes darom ir su savo kūnais. Krikščioniškai pasaulėžiūrai. Svarbus yra dalykas ir evangelizacija. Tai reiškia, kad mums yra duotas didysis paliepimas, kad eiti į visas tautas ir daryti mokiniais visų tautų žmonės. Ir jeigu mes to nedarom, mes prarandam labai didelę dalį to, ką reiškia būti Kristaus mokiniu. Kaip ta evangelizacija dabar atrodo, čia irgi yra kitas klausimas. Ne? Vieni galvoja, kad tai yra geriausia daryti su garsiakalbiu troleibuse, kiti galvoja, kad reikia berstis į duris, kiti galvoja, kad reikia tik darbais liudyti. Ne, nu, aš dabar nepradėsiu kritikuoti vienų požiūrį ir kitokių, nes aš esu, pavyzdžiui, ėjęs beldėsis per duris, skelbiant evangeliją žmonėms, nors kitas, sakykim, durnelis, ta prasme, tu esi, ne? Bet, nu, atrodo, čia yra svarbiau tyra širdis, nors, pavyzdžiui, nu, išmintis irgi yra svarbu, bet svarbiau yra tikra intencija. Nes kiti žmonės gali pasiteisinti, ai, žinai, aš nenoriu nieko nervuoti, aš nenoriu nieko įžeisti, tai aš tada nieko, žinai, bet nesakysiu ir aš liudysiu savo darbais, aš esu toks geras, ta prasme, aš taip viską gerai darau, aš toks esu fainas žmogus, kad žmogus pamatys, kaip aš gyvenu ir elgiuosi ir ištirps prieš, nu, prasme, prieš Kristaus tokią meilę, kad, nes aš viską tai paliudysiu. Tai čia net neklausimas yra, ar mes turim gyventi tokį gyvenimą, kurį Dievas nori, kad mes gyventų šventą gyvenimą, nes taip, ir iš pradžių, iš tikrųjų, tai buvo vienas iš radikaliausių dalykų, kodėl žmonės kiti atsiversdavo, nes jie matydavo, kad krikščionis gyvena kitaip. Kitaip, tai reiškia, jie rūpinasi vienas kitu, kitaip negu kiti žmonės. Yra kitokie santykiai, yra pagarba moterims, yra kitaip elgiamasi. Tam tikri dalykai yra nedaromi, kurio buvo, sakykim, daroma visuomeniai, kurie būdavo nužeidžiantis, ir tam tikri yra daromi, kurie reikalauja savęs atsižadėjimo. Dar vienas dalykas, kuris, man atrodo, irgi yra svarbus, nu, čia, aišku, aš taip, nu, sakysit, reklamuoju, nu, reklamuoju, nereklamuoju, bet nesvarbu. Apologetika yra svarbus dalykas. Ne apologetika.lt, bet apologetika apskritai. Apologetika yra krikščioniško tikėjimo pagrindimas. Ir ką dabar daro Lukas, ir su to sutinka ir komentatoriai, kad jisai, vat, apaštalų darbai ir Luko evangelija, jinai yra, nu, turi tam tikrą apologetinį prieskonį, kuris bando pagrįsti, kodėl mes tikim, ko tikim, ir parodyti, įrodyti kitam. Tai mes tikim tais dalykais, kuriais tikim, tai reiškia Kristumi, jo gyvenimu, jo prisikėlimu, jo mirtimi už mūsų nuodėmes, dėl to, kad tai yra tikri ir teisingi dalykai ir mes turim gerų priežasčių tam tikėti. Nors pirmiausia, mūsų tikėjimas ateina ne dėl tų argumentų, o dėl to, ką šventoji dvasia mumise padaro.
ir kiekvienas gali patikėti. Nes ne kiekvienas turi galimybę tos argumentus pasiaiškinti, ne kiekvienas ir skaityti moka, ne kiekvienas turi prieimą prie tų šaltinių arba laiko tiek. Tai Dievas prieina prie kiekvieno, bet mes galim tom dovanom irgi pasinaudoti, galim pažiūrėti, o kodėl mes tikim tuo, ko tikim. Ir aš sutinku žmonių, kurie atistoja, nu, augia krikščioniškose šeimose, pavyzdžiui, įstoja į universitetą, atkrenta. Atkrenta dėl to, kad niekad neturėjo gero pagrindo tam tikėjimui, kurį turėjo. Aš nesakau, kad tai nebūtinai buvo netikras tikėjimas. Buvo tam tikras sąlytis su Dievu, tam tikros patirtis, tam tikras mokymas ir po to bam ateina universitetų, kur pradeda tau kažką, nu tikrai tai nėra pati draugiškiausia aplinka krikščionybei. Ir pradeda tau berti visokius prieštaravimus. Ir tu sakai, ai, nežinau. Ir nieko atrodo nebežinai, nebuvai paruoštas, nieko nesupratai, nieko nepasiaiškinai, neturėjai jokio pamato, turėjai tam tikrą vat, patirtį savyje, kuri buvo gal gera patirtis, turėjai tam tikras emocijas, kurios buvo gelos patirtis, bet neturėjai kažkokio dar tvirtesnio pamato. Tai mes turim turėti irgi tą tvirtesnį pamatą. Ir paskutinis dalykas, kurio aš nesakydavau prie šito sąrašo, bet dabar pasakysiu, kas man atėjo paskutiniam dienom. Kas man atrodo dabar svarbu. Man teko čia, vat, kai kuriem dabar egzaminam ruošiantis ar kai kuriem dalykam, skaityti vadinamus bažnyčios tėvus arba tos žmonės, kurie buvo nu, ankstyvieji krikščionys, vadinkim taip. Tie žmonės, kurie buvo, pavyzdžiui, apaštalų mokiniai. Mes turim iš jų išlikusius raštus. Yra toksai mokymų rinkinys vadinamas Didache. Pirmo amžiaus pabaigos yra vadinama irgi apaštalų mokymų. Mes turim įvairius raštus išlikusius ankstyvųjų krikščionių tų žmonių, kurie buvo pasirengę dėti už Jėzų galvas. Ir mes turim jų rašto interpretacijas, kaip jie suprato šventąjį raštą, tai reiškia tą, ką jie jau turėjo, ne? Mes turim jų interpretacijas Jėzaus gyvenimo, mes turim jų gyvenimo pavyzdžius ir mes galim naudotis tais dalykais, nes dauguma tų, vat, pavyzdžiui, dabar iškylančių erezijų krikščionybei, ten apie susijusių su trejybe, su Jėzaus dieviškumu, nedieviškumu ir panašiais reikalais, jie jau buvo išspręsti ankstyvųjų krikščionių, nes panašus dalykai jau buvo iškilę. Ir jeigu mes tik žinotumėm daugiau, mes galėtumėm pamatyti. Ir taip pat su rašto interpretacijom. Paimbi pradžios knygos, ne, pirmas skyrių, žiūri, va, ar ten 24 valandų dienos, ar tenais yra laiko tarpa ir panašiai. Gerai, mes galim ginčytis, bandyti aiškintis, kaip geriausiai suprasti raštą. Ir kažkaip galim bandyti suprasti. Ir tą reikia daryti. Ir tada kyla klausimas, gerai, o kaip pirmieji krikščionys, pavyzdžiui, suprato? Tiems, kuriem realiai ir buvo skirti pirmiausia va, visi šitie tekstai. Ką jie sakė apie šitos dalykus? Ko mes galim iš jų pasimokyti irgi? Ir jie yra laisvai prieinami internete. Nemokamas yra tinklapis, net kur galima prieiti. Galima pirkti, jeigu norit. Nu, anglų kalba, aišku, bet. Bet yra tie, nu, yra ir lietuvių kalba, tuo raštu išėjusiu. Tai yra, va, tie dalykai. Yra išlikę. Tai ir tai reikėtų mums atkreipti dėmesį. Ir truputį mes tada būtume mažiau išdidus, galvodami, kad šiuolaikinis 21 amžiaus krikščionis gyvenantis Lietuvoje yra visažinis ir absoliučiai viskas supranta, kaip ką reikia daryti. Nes mes turim. Mūsų tikėjimas yra istorinis irgi. Mes turim istorijoje dalykų, kurie yra pasakyti, kurių mes negalim nuneikti. Tai nereiškia, kad viskas, kas pasakyta prieš tai, yra gerai, nes buvo pasirodė ir nu, erezijų ir įvairių kitų dalykų. Ir vyko dėl to diskusijos debatai, ir dėl to buvo bažnyčios susirinkimai. Bet jų yra. Tai va dabar aš bandysiu atsiminti, bet gal man neišės tik tais, kad aš pakartočiau net tos dalykus. Tai yra Dievo žodis, švento rašto skaitimas, malda, bendruomenė, evangelijos skelbimas, apologetika ir mūsų istorinė krikščioniška tradicija, iš kurios mes galime mokytis. Bet svarbiausia, turint visus tos dalykus at praktinius, kuriuos aš dabar čia pasakiau, kurie mums gali būti naudingi ir reikalingi, mes turim iškelti patį klausimą savo vėl. Kaip Paulius sakė, ir šito aš užbaigsiu dabar. Ar mes esam pasirengę susitikti Kristų, ar mes norim susitikti Kristų kiekvieną dieną? Kad ir kaip jisai nuspręstų prie mūsų ateiti? Ar mes turim tokį troškimą? Ar mes esam jau rutinoj kažkokioj? Ar mes esam užsivažiavę tame rate? Ar mes galvojam, kad mes žinom, kur tiksliai mes einam ir Kristų tik mumis lydi, o ne mes einam paskui Kristų? Ir čia yra rimti klausimai, kurių mes tiesiog reikia mums paklausti dėl to, kad dabar yra tie laikai ir... Ir kaip buvo laikai, kai buvo lengviau būti krikščionimi. Mes tikrai Lietuvoje nepatiriam didelio persekiojimo, dar kažko, ne, tarsi mūsų nieks negrasina galvutę nukirsti ar panašiai. Blogiausia, ką gali gauti, tai komentarą kokį nors, ne ten Facebook'e, kas ir šiandien buvo. Nu, bet tai čia nėra kažkoks persekiojimas, ne, bet tiesiog nu, nėra taip, kad žmonėms dabar labai imponuoja tas mokymas. Buvo laikas, kai buvo ta visuomenė labiau sukrikščioninta. Bet dabar... Turint omeny visas tendencijas visuomeninės, tai nebus lengviau. Ir krikščionims, va tokiems, jeigu mes teigiam, kad esam su Kristu, mums reikės turėti stipresnį stuburą.
nebeužteks būti va tokiu, ai, tai čia aš truputį krikščionis esu, toksai drungnas. Ir šiandien mes tai irgi kalbėjome apie klausimus atsakymus. Ir tai yra labai sunku. Ir jeigu mes norėsim turėti atvirtą stuburą, jeigu mes norėsim vaikščioti su Jėzumi, mums teks daryti tam tikrus dalykus, kad tie dalykai įvyktų. Aišku, Dievas yra maloningas, jisai veda ir nieko mes savo pastangom negalim patys padaryti. Mes turim atsiduoti pirmiausia viešpačiui, išpažindami, kad jisai yra tas, kuris duoda tik tai jėgų. Bet sakau, klausimus mums esminis vakarui lieka tik tais, ar mes šito norim.